Taigi, sveiki visi, su jumis ir Royal šiame dienoje. Tai šiandien aš filmuosiu video, kaip mes žaidžiame Brawl Stars be powerio. Ir dar norėčiau pasakyti, užeikite į šitą klaną. Mes esame dienos gang. Ir aš būsiu Bojus, bus Riko. Ir galim pradėti. Jo, mes šiandien žaisime be power, kaip aš ir sakiau. Negalėsime išleisti to geltono mygtuką kažkokį su kaukulė. Ir turėsim vieną, jeigu aš tai prasidėlinsiu. Paimsime šitos kubus. Dabar Franko. Ir man kodėl padarė šiokai. Vėtau iš mano kvalno. Aš dodžinim šiokį. Dabar panas skolinimas. Va, aš negaliu šitą geltoną mygtuką naudoti. Mano mirė. Tu galima nužudyti. Aš taip noriu primesti šitą super. Negaliu. Trys komandas beliko. Ir šiaudanas. Jeigu jums pavyks iš pirmą kartą. Bus labai gerai. Ir mes nuėjome. Antrąją tą nieko tokio. Pabandysime dar kartą. Jūs dar kartą ir jūsų apsitinsim žinu. O, jūs dar kartą norim. Žaisime. Siūlykite, kokių man dar reikėtų daryti. Čia anžiu. Ir parašykite solo ar duo. Я не ждешь. Я не жду номера. Любой сумки не все, кто может быть лайк, по-моему, тот, что супер, супер гали. Герой. Кебабы с льду. Все, что супер, полястры и нуждит. Ну, ладно. Где-то вот мы себе, когда мы спалясь, мы супер, мы с нас даром чаленджи. Угу, мы же легко, легко построили. Еще не ударило. Ir kebabas. Ir mes mėsim pirmėjome. Dar pabandysime dar vieną kartą sužaisti. Ir viskas. Nu va, paskutinį žaidimą sužaisime. Gerai, pradėjom žaidinti. Šitas challenge'as nėra toks sunkas. Bet čia neverta šitam challenge'ui žaidinti. Dar nereikia, nes jis yra super, jis labai geras. Super. Neišmastas, super.
Nužudysim. Ok, nėra. Kepamės. Kits papiris. Gerai, šodinu. Lapsim. Gerai. Šodam. Patenkinsim bučkį. O, jėtų. Dar nenaram. Bėk. Gerai, trečio vieta. Šienis. Ir tai gerai. Ačiū, kad žiūrėjot. Dar priminsiu, ateikite iš tik mano medienos.